tikrai vone ir nelegaliais būdais prasimuša savininko kontaktus. Ant namų ir matai, va, ten dirbę geri meistrai, tą kampą darė prasti meistrai. Va. Gerai, aš turiu tokią dabar va, sąmokslo teoriją. Tokią. Bet 200 kvadratų mano galva turi būti. Stato namą ne vyras. Ogi, man atrodo, mūsų diskusija, žinok, bus geriau negu tavo kameros. Tai taip ir turi būti. Turinys yra pirmoji vietoje, kameros yra... Tai ateik geriau turinį, mes pasidėliojam, o čia kaip jau bus, taip jau pirmas blynas, kai bus visi, žinok, tau geriau bus. Realiai aš jau filmuoju, kas bus, tas bus. Kiek Viktorijai į kompaniją? Nu, nors Bet aš labai neturėsiu ką pasakyti. Tai kad tu irgi beveik statybininkas. Nu. Šiandien startuojame su nauju formatu. Tai bus mūsų tokios, mūsų su Vaidu pokalbių laidos, į kurias mes kviesimės įvairius svečius susijusius su nekilnojimu turtu statybom. Tai gali būti vystytojai, brokeriai, tam tikrų medžiagų tiekėjai, bet mes nenorim daryti tokios pigios reklamos kaip kitose televizijose, nu kaip pigios, ne, ten brangiai reklamos. Norim brangiai reklamos. Mes norim daryti brangiai reklamą. Bet kad nebūtų tokio, žinot, tiesiog pusę valandos aiškinam, kaip nusipirkti kokį nors kriauklę. Tiesiog norim objektyviai. Gražios diskusijos ir kad būtų diskusija, kas jums įdomu, nes dabar turbūt visiems labai aktualu ir įdomu, kas čia bus, ar čia pigs, ar čia brangs, ar čia sustojom visi, nes dabar tendencija tai po naujų labai įdomi, visi staptelio ir žiūri, kas bus. Manau, kad nieko čia kitaip nebus. Nes viskas po truputį paslaugos, tai kai brango, tai brangs, medžiagos jau pabrangia, infliacija suės mūsų ir jūsų atlyginimus, tai viskas turėsis tiek kažkaip brangt. Tik tai vat klausimas, kiek mes staptelsim ir kiek judėsim į viršų. Mantai, prisistatyk trumpai, kas esi, kuo užsiemi? Sveiki visi, esu Mantas Paulauskas, nekilnojimo turto brokeris. Užsiemu pagalbą žmonėms parduoti geriausiamis sąlygomis, įspręsti jų įvairius probleminius klausimus su pardavimu, padėti surasti objektus, padėti surasti nereklamuojimus objektus geresnėmis kainomis negu rinkomis, sutvarkyti sudėtingus finansavimus, na ir įvairūs kiti su nekilnojimo turtu susiję brokeriavimo klausimai. Mhm, gerai, labai taip pat kaliai viskas. Jau taip labai griežtai, brangs ar nebrangs, tai vienareikšmiškai turbūt, kad... Šituo klausimu, jeigu šiek tiek skaičiais, per 2021 metus didmiesčiuose būtai pabrango vidutiniškai 22%. Tai čia yra rekordai. Aš prognozuočiau, kad kainos vis tiek realu, kad per metus iki 10% tikrai gali pakilti. Kai tik pradėjau dirbti, pamenu, prieš 4 gerus metus, jeigu gauni objektą neblogą kainą, ten kokias 2-3 savaitės pardavinėjo, ateina ten pirkėjas, kuris iš kelių rinkasi, savaitę pagalvojo ir ten aplinkui reikia šakinėti. Šiai dienai, jeigu objektas gera kaina, maksimum 2 dienos pardavimui, ateina 4 žmonės, žmonės pasako, mums netinka kaina, tai netinka kaina, mes leidžiam 4 žmonės, tie pavalandos grįžta, jau būna objekto kartais nebėra. O tos pasiūlosios automatiškai nu, nebus vis daugiau, nes laisvų žemės klipų tai mažėja Lietuvoje gerose vietose. Tai bus pastatoma vis mažiau tos naujos statybos ir vis didesnė savikaina. Aš tada pagrindinį turiu tavo klausimą, o tai jeigu taip greitai viskas lengvai parsiduoda, kam brokeris reikalingas? Taip, aš manau, brokeris reikalingas, kad jis gali šiek tiek brangiau galbūt išlaukti, suprast, kada galima daugiau išpešti. Parduoti gali bet kas turbūt, bet klausimas, kokia kaina. Dažnai žmonės prispaudžia pirkėjai, kad nusidirėti, pas mane šito vietu galo da storesnė, ateina žmonės, nu tai gerai, čia nuleiskite tiek ir tiek. Per tą pirmą dieną, o sakau, objektas yra šviežias, po jūsų yra dar keli žmonės, jeigu jums netinka, nu, jūs pasigalvokit, mes leidžiam toliau kitus žmonės, nu, tada žmonės apsidairo, jeigu tikrai jums objektas tinka ir jau būna kelis kartus taip pat kažkur atsimušę, tai išeina parduoti ir pilną kainą, ar savo tuos, sakykime, užmokestį nu, pilnytai gauti. Imam Kauno regioną ir padiskutuojam apie Kauno regioną, kas darosi su pardavimais, kokia tendencija, nes kiek dabar stebiu jau visus paveiksliukų. Perka namus jau iš paveiksliukų, jau man tokį nuojautą 2.8, 2.9, kaip ateina gražus paveiksliukas internete ir sako, jau šito gal mes ir norim. Maža pasiūla, todėl taip ir yra. O kodėl maža pasiūla?
Bet aš manau, matau, pilni laukai, pamatų, nu, kyla namai daug. Skelbimuose palyginant, ta prasme, kas būdavo anksčiau, dar prieš porą metų, nu, tai tikrai žymiai sumažėjo yra. Ir ne vieną visą, tai pavyzdžiui, pažįstu, nieks nežinojo galbūt, kad taip tos kainos sukils. Daug kas bijojo, kad čia gal COVID-u sukils ir finansinė krizė po to, ir taip toliau. Tai nu, daug kas buvo išaldę projektus, plus tų gerų vietų jau nėra tiek daug. Anksčiau, pavyzdžiui, ten Romainiai gerai, ties jau didžioji dalis jau yra ten pilnai užstatyta. Tai o daug kas net nenori statyti žymiai toliau, nes savikainos statybos iš principo ten medžiagų ir darbo yra tokia pati, ar ten 10 km plus minus. Tu kažkur statysi, bet kaina pardavimo, kai jau nutolė papildomais 10 km kvadrato, buvo žymiai mažesnė. Tai vadinasi, kuo tu toliau statai nuo miesto, tuo tavo pelnas bus mažesnis. Taigi ir tada klausimas yra toks, kur, kokiam rajone dabar jaunai šeimai, dar neturinčiai vaikų, bet planuojančiai pat gausėjimą, geriausia, patogiausia pirkti namą, nežiūrint į kainos, bet žiūrint, kad būtų patogus susisiekimas su miestu. Tai čia kalba jau labiau apie užmiesčius ir kraštus, ar ne? Jo. Gal net sakyčiau kažkur labiau ta Aleksoto karkazų pusėje ten... Aleksoto, jo, ten plačiai. Nu, ten plačiai, dabar plius ten Europos prospektas įsiplėtė karkazai, labai didelis ten įreniškiai karkazai, pasidarė labai didelis rajonas ir plus ten labai daug laisvos dar žemės. Jo, plus pats Aleksotas pradeda atsigaudinėti iš to, kad užmirštoji Nemuno pusenkščio buvo. Iš jūs buvo tokia skylė. Toks, o kodėl ten toks... nieks nelindo? Dabar, vat, ar ten baigėsi? Nebuvo, manau, komunikacijų, nebuvo normalių, buvo senų namų daug, ta pagrindinė gatvė buvo baisi. Dabar ten viską išgriovė, komercinės paskirties labai daug atsirado, ofisų labai daug atsidarė pagrindinės. Tai manau, kad ta pusė perspektyva turi. Linkui, ta visa botanikos vodo, taip toliau. Nu, tai, ten plus, jau plus gražu. Kainos. Plus... Greitai centrą nuvažiuoja. Tas kampas yra geras. Vytėnuose, ko pasižymė, kad ten dar viso tai kartais stato ne pačios vien ekonomiškiausios klasės namų, kas šiaip Kaune yra labai labai mažai vystytojų, kurie nežiūri, kaip pasakyti, kuo pigiausia. Nes vis tiek, dabar įsivaizduokime, namai atrodys pakankamai panašiai, bet kainų skirsis 20%, tai kas norės pirkti tą, sakykime, nu... Paskui mes ateinam patikrinamą ir bėgame. Jo, dabar tą, ką Eugenijus sako, tai va, turim tą dalyką. Dabar labai daug tokių tikrinimų ir tų visų tokių nu, įtartinų namų, pasakysiu taip, kuris šeimininkai kviečiasi, yra į Vilnių važiuojam. Vilnius, kuo skiriasi nuo Kauno, o taip trumpai, va, iš to, savo tų pastebėjimų papasakosiu. Vilniui stato brangioj žemėj, iš brangių medžiagų, bet prastesniai kokybė. Kaunas stato pigesniai žemėj, bet geresnė kokybė. O kainų skirtumas, dvigubai negaliu pasakyti, bet daugiau kaip pusę, 50% Vilnius brangesnis. Tai vat ką rinktis tada? Ar pigesnės medžiagas ir geresnė pastatymo kokybė, ar rinktis... Čiučiut užmiestį? Jo, bet taip užmiestį praktiškai niekas ir nestato, kad tokios bent vidutinės klasės. Nu, va, kas va, yra tikrai labai brangus projektai, gal pirmieji atsirandinėjo, nu, jau porą metų taip yra, tai Kleboniškis. Kleboniškis, nuskaitos, labai prabangus kvartalas. Visą laiką buvo jau, ten jau šiaip, 15 dar, metų. Dar ten yra vietos? Yra, dar tie šlaitai, pušinai. Ten po kvadratą irgi su vienu klientu pirkom 3500 už kvadratą mokėjo. Nu, bet ten jau visiškai kito lygo, sakykime, namai ten dabar įskirsto naujais kvartalais, tai ten gali ir po 4 tūkstančius už kvadratą būti. Bet jau tie namai, ne tos paprastos kvadratinės dėžutės, bet jau turi savo išskirtinius dizainus, jau sakykime. Jau namai. Jo. Jau užnekam ne ekonominę klasę, o jau premium klasę. O tai Kleboniški dar stato namus pardavimui, ar tiesiog jau žmogus nusipirka sklypą, ar tiesiog statusis? Daugiausiai tai yra pardavimui, nes žmogus iš tikrųjų paprastam yra, gal nu, kaip paprastam, nedirbančiam su to sakyti. Sunkiau surasti gerą sklypą, nes vystytojai visgi yra medžiuotojai, turi daug kontaktų. Ir savivaldybėse, ir NGT, ir visur kitur, ir tikrai būna ir nelegaliais būdais prasimuša savininkų kontaktus. Ir pats galiu pasakyti iš praktikos, pavyzdžiui, Žaliakalnį, kažkur, kur yra tokios senesnės rubelės, kurias jau reikėtų realiai greuti, bet ten... Užsidega jos. Jo, tai bet... Čia Žaliakalnio problema tiesiog, jo. Tai, net, bet manau, ką aš norėjau pasakyti, pavyzdžiui, ir atakuoja tuos savininkus, pavyzdžiui,
jie net kontaktų niekam nedavė, bet nežinomas numeris paskambinamas, reikia davė jūsų tok kaimynas ten jūsų numerį, gal parduodate arba klausti, už kiek parduodate, arba iš karto duoda pasiūlymą, nors joks kaimynas nedavė, ten tuos kontaktus kažkaip gauna ir tuos visus žmonės, kurie turi sklypų laisvų arba gerose vietose, juos pastovi vystė, tai atakuoja ir už informaciją tą moką ir taip toliau. Nu, taip, taip. Tai žmogui, kuris nedirba, sukonkuruoti, kad gauti gerą sklypą, tai kažkai yra neįmanoma su vystytoju. Nu, tai Kaunas neguminis, jisai neįsiplės, gerų vietų vis mažėja, siaurėja, kaip sakau, tos geriausius šlaitus apstatėm su privažiavimais, liko be privažiavimų. Tai vat, kad dabar, ką turbūt važiuosim į viršų su kainom. Taip, jeigu jau šneka apie statybą, nusipirkai sklypą komunikacijom ar be pusantrų metų, nors dabar visi vystytojai tai sako, turim 4 mėnesius, per 4 mėnesius turi apsiverti. Galiu pasakyti, kodėl labai skuba. Atsiprašau, kokie 4 mėnesiai, apie ką jūs 4 mėnesiai turi atsistot namas per 4 mėnesius. Jie kodėl labai skuba, tai yra daug kas stato sutelktinio finansavimo platformą, tai gauna reikiamą pinigų sumą už 8-9% metinės palūkanas. Tai jeigu netilpsi metus, jie tada mokės dar kartą nuo tos sumos 9%. Va tavo atsakymas, kodėl atsiranda tas terminas. Palauk, tai reiškia, jie daro jie stato iš sutelktinio finansavimo, okay. O kodėl daro sutelktinio finansavimo, bankas neduoda, bankas nepasitiki? Taip, dažniausiai bankas tokiems smulkių nefinansuoja, labai retas atvejas, kad smulkius tokius vystytojus finansuotų. Gerai, aš turiu tokią dabar vat, sąmokslo teoriją, tokią girdėjęs, okay. Tai... Man vienas toks supratingas žmogus sakė, jeigu bankas neduoda paskolos ir jis ieško kitur, tai galbūt bankas įtarė, kad kažkas čia yra negerai, jisai nepasitikė. Ir jisai pasveria rizikas ir pasveria tai, ką duot, nu, duot ar neduot tą paskolą. Nu, tą sumą, su kuria rizikuoja. Galbūt tai yra ženklas, kad mes artėjom prie 2008 krizės, kai... Tas žodis negražus, krizė. Nesakyk to žodžio, visi nutilo. to laikotarpio, kai yra didžiulė įtampa ir gali kažkoks įvykti lūžis. Pirktis ar sitė pačiam, tai reikia įsivertinti, kad kai tu pirki iš vystytojo, tau užtenka 15% pradinio. O kai tu stataisi pats, tau reikia 40% pradinio sklypų žemės. Kaip minimum, turbūt, su kol tu išėsi iš žemės. Ir 25% pačiam namui. Tai tu pastatai tą dėžutę už 25% ir tada tau bankas moka tolimesnius pinigus. Tai gali įsivardinam ir sumą grubiai. Tai jeigu šnekam, kad 100, grubiai jums, kad paprasčiau skaičiuot būtų, 100 kvadratų dabar turi kainuoti kvadratas apie 1500, tai 150 atkalam tos 25 ar kiek, ar 30%, tai tu turi 40 000 jau ant rankų turėti. Plius dar sklypas neša kiek kainuos, tai realiai... Norint statytis namą, tu turi turėti žymiai daugiau, nu, turbūt 2x daugiau, negu perkant iš vystytojo pradinio. Tai manau, šnekam taip, jeigu tu sugalvoji, va dabar sugalvoji per pietus, kad tu nori statyti namą, tai tau reikia turėti 50, tą 50 mirki, tada įdį į banką ir dasimušinėjai, taip. Vyresnė karta, kur augus pati daugiau darius darbų savo rankomis, mažiau prie technologijų, jie savarankišni, labiau turi savarankiškumo. Jaunesnės kartos iškart pasako, aš nieko nežinau, aš nieko nemoku. Ir neįdomu. Man turi svarbu viskas iki galo būti padaryta ir patrodyti gražiai. Ten, dabar tokia nauja tendencija, įdomi. Gera tendencija iš tikrųjų, kad kiekvienas dirbtų savo darbą, kad tas, vat, kuris parduoda, tas, kuris stato atėjo pastatė už čiumodanų namo ir jisai laimingai ilgai gyvena ir bankui moka. Jo, nes pavyzdžiui, net su ta pačia apdaila, irgi turiu meistrus, kurį renginėja pilnai, tai kai žmonės kreipiasi dėl paieškos, tarkim, buto paprasto kažkur ten Kaune, tai sako, aš noriu įrinkto būtinai, bet tu pažiūri, kad tas įrinktas tam bus gal 10 metų pagyventas ir tu pasiūli, kad gal perka maksimaliai nudroštą tą seną statybą ir pilnai susiremontuojam, sako, tai bus tas pats, bet naujas remontas. Jo, bet meistrų neįmanoma ras patikimų, kaip gali žinoti, ar meistrai patikimi, iš karto va, tada, nu, gali siūlyti saviškius, ten darbų nutraukos, nuvežam jų objektus, kur daro, o tai jeigu turit patikimus meistrus, tada gerai. Bet iš karto matosi, kodėl... Tai čia vėl ne faktas, nes už kiekvieną meistrą, tas meistras, aišku, jų nuotaikų kaita ir pasišeimoj problemos ir dar
Nu, tuo labiau, kad dar gali bet, būti... Bet kad sažiningas iš principo, nes irgi tenka girdėti, kad sumokė avansą už medžiagas ir dingsta, pavyzdžiui, ten nuo iki durtukų. Su meistrais, aš žinokit, jau bijau net kažką ir rekomenduoti. Jo, mūsų dažnai klausė, sako, rekomenduokit meistrus, kad, nu, kitą tikrinį kokybę, sako, jau atsikandau visko, rekomenduokit meistrus. Ne, už žmogų rekomenduot gali, bet atsakyt už jo darbą, kartais būna geriausias meistras sekasi, nu neina darbas, nesiseka, vat. Kažkuris kampas nepasiseka. Ir apie tai spręsti viską neišeina. Aišku, nešnekam apie tos, kurie sąmoningai daro tą broką. Ir yra sistema, ir eini net paskui jau toks stilius. Ateini ant namų ir matai, va, ten dirbę geri meistrai, tą kampą darė prasti meistrai. Va, kiek jau ir kas seka laidas, tai mato reportažus. Tiesiog ateini ir kaip diena ir naktis. Ne, nu šiaip tai Kaunas yra geriau negu Vilnius, ne? Jūs sutinkat su to? Galim padiskutuoti. Ne, jeigu... Vat, kuris tai, meras geresnis, Kauno ar Vilniaus? Buvo labai neblogai tvarkėsi Vilniaus meras. Paskutiniu metu kažkaip ten buksuot pradėjo, bet manau, kad laiko klausimą. Ir kas Vilniui man patinka tendencija, dabar jau Vilnius, ką lenkia Kauną, kuo? Tai didesniais namais, tūriu didesniais. Kaune statosi dar vis tas 80, tas, vat, nu, ta maža statyba, apie 80 kvadratų. Vilniui jau namai eina link 150 kvadratų. Jeigu išnekam apie tikrus namus, gražius tikrus namus, vat, gerose vietose, gerose sklypuose, tai nepamatysi namo 80 kvadratų ir brangiam sklype. Kaune apskritai, biškiai brangesnio nekilnojimo turto labai retai, kas nors stato. Visi taikosi ekonominį segmentą visą tai dažniausiai. Bet ar yra poreikis? Prašau. Nu, šiaip tai va yra, galiu pasakyti, yra klientų, kurie ieško būtų iki 500 000, po 400 000, su vienais klientais ieškojom beveik pusę metų 4 kambarių buto. Tai iki 300 000 iš vis net nebuvo nei vieno objekto, kuris bent panašus būtų, kažką, nu, nestato elementariai va. Tai va, Piliamis tai paleido vieną naujesnį tokį namą, nu, tai ten ir rezervavo, gal už 40-50 000. Anksčiau, kai tik pradėjau dirbti pirkėjai, sakydavo, kad nerandam nieko norimą kainą, kad viskas per brangu, o dabar kaip tik ateina, mokėt galim brangiai, bet nėra ką pirkt. Tarsi, pinigų turim, bet suras ko objektą gerą. Reikia pasiūlos geriem objektam. Tai vat gal linkėjimai visiems plėtotojams, statytojams ir visiems mūsų kolegom ir draugam, vis tiek čia daug metų dirbam tam klausime ir jau vieni kitus matom ir žinom, tai gal jau apvalinkit tuos po 80 kvadratų ir pradėkit, jeigu statot 4 po 80, tai vieną jau pastatykit ir 150. Jau klink ir jį naudoti, ne vien tik tai stinka ar panašiai. Taip, taip, jau išėkit iš tos piguvos, jau biškį į brangesnį segmentą. Šiaip tai, jeigu yra galimybė, jeigu turite pinigų, va taip pasakysiu, ir statotės namą ir projektuojatės, mano patarimas, susiprojektuokite 2 darbo kambarius. Vyrui ir moteriai, žmonai, vyrui, žodžiu, atskirai. Nes šiais laikais atskirai, nu, koks šūdas yra, atsiprašau, užsireiškimą dirbti tam pačiam virtuviai mėgamajam su savo to laptopu. Nu, eini savo kambarį, aš turiu savo darbo kambarį, žinokit, fantastika. Ateini, užsidarai, akustinės lubos, viskas tylu, ramu, užsidedi akustinės ausinės, nieko negirdi, gali dirbti savo darbus. Ir pasidaryti ir sutaupyti belikiek ant kūro, važinėjimų, zoom pokalbiai ir panašiai. Aš nesakau, kad yra darbas namuose gerai, bet manau, kad tas COVID-as ilgai, čia bus visko dar. Kartais pats pasvajoju apie nuosavą namą, tai aš įsivaizduoju 6 kambarius plus garažą, tai, na, sakykime, 3 miegamieji, ten tie standartiniai svetainė, o 5 būtų kaip darbo kambariukas, o 6 kaip, nu, kad ir nedidelis, kaip sportui, kad kažkokį kilimėlį pasitiesti, mankštą pasidaryti, kažkokius pratimus grinai, kad jėtum atsikelti ir ryte nuėti ten prasimankštinti, pasportuoti ar panašiai. Va, tu ar tavo šeima? O tavo svajonių namas? Mano svajonių namas? Nu, aš per savo gyvenimą pastačiau namą, ne vieną, bet dabar norėčiau jau eiti, nežinau, gal su metais ateina tas dalykas, aišku, neišvažiuoti per 200 kvadratų, bet 200 kvadratų, mano galva, turi būti.
namo ir eit daugiau į tą žalėją zoną, kad ekonomiškas namas būtų šiltas, bet patogus, labai patogus, kad būtų dideli kambariai. Vienas ar du aukštai? Aukštai, aišku, du, bet nenoriu mažų, noriu erdvių. Noriu dabar erdvių, nenoriu tų mažų labai kambariukų, kaip sakyt, ribot į kambarių skaičių. Geriau žiūrėti į plotą ir kad būtų daugiau erdvių. Nu tai neišvengiamai gal ten... Garažas, reikalingas ar ne? Manau taip, nors jo, neturiu. Žinau, geras, aš kiškas rytai išvažiuoju. Kaip sandėlis tarnauja. Tai aš nesu, nu matai, žmonės nepasidaro sandėliukų. Sandėliukai, būtini yra labai svarbus sandėliukai. Kai tu susidedi viską sandėliukus, nes daiktų vis tiek patiek būtų. Neseniausiai rezervuotas butas. Pora, dviejų kambarių butas, 28 kvadratai. 28 kvadratai. 28 kvadratai, tai realiai vieno kambario butas, taip? Ne, tai čia ne 28. Ten du, ta prasme, telpo, bet į lovą, pavyzdžiui, jau ten yra taip suplanuota, kad tu jau negali net įlipti per šonus, tu gali tik per galą įlipti ir išlipti. Ir ten tiesiog telpa tik tais lovą ir daugiau nieko nėra kambaryje. Čia vat klausimas tada vėl kitų dalykų. Ko šeimai reikia? Jeigu tai pirmas butas ir jie nesuprato, ką padarė, nu tai... Bet tokių poreikis rinko yra ir nuomai labai panašiai, nes nuomai žiūriu, kuo mažesnė kvadratūra, kad būtų mažesnė kaina, tada didesnė nuomos graža. Tai pavyzdžiui, pats didžiausias, patraukliausias objektas iš visų Kaune yra, tai 18 kvadratų savo komunikacijos turintys bendrabučiai, kur turi savo santechniką, elektrą. Palau, tai tu nori pasakyti, 18 kvadratų telpa virtuvės, salionas, mėgamasis ir tualetas ir dušas? Ne, mėgamasis atskiras 18, ne. Mėgamasis netelpa, bet aš pats irgi gyvenu, būdamas studentų, 18 kvadratų būtė su... Bet čia gal bendra virtuvė po to eina? Ne, čia buvo virtuvė viskas viename. Tai aš pats tokiam gyvenau, atsimenu. Matai, kaip jis mane žiūri, jis pats gyvena 230 kvadratų turbūt ir jam ne viskas telpa, žinai. Bet aš atsimenu, Vaidai, tu sakydavai. Bet kokiam daiktų susidėt. Jisai, kai pradėjo statyti namą, sako, Vaidai, kaip tu galvoji, kiek kvadratų statyti? Sakau, Eugenijau, taip, 180 kvadratų turi būt, o sakau, jeigu 200 perlipsi su trupučiu, tai nieko blogo. Jis į mane taip pažiūrėjo, sako, nu kam tiek? Sakau, tu pamatysi, užpildysi visas vietas ir dar sakau, jeigu sklypas leidžia, tai dar statyk ūkinuką. Mažą, didelį, nežinau, garažą, ar tai bus sauna, bus dar kažkas. Tai jis dabar tos 230 kvadratų sėkmingai užpildė. Su garažu 200 PM, nu tai 200. Nu, užpildyta ir dar lentynos garaže jau viršuojas daiktams. Bet tai pavyzdžiui, daugiausiai statoma prekė, daugiausiai parduodama. Tai yra dviejų kambarių butai nuo 5 iki 5 kvadratų. Čia yra didžiausias pasirinkimas ir daugiausiai to pastatomai yra iš visų objektų. Ekonominė klasė turbūt, taip, įvardykime ekonominė. Net ir tam pačiam, pavyzdžiui, du dabar brangiausi Kauno butų projektai, tai Piliamiestis, žinot, kur Piliamiestis yra? Kas yra Piliamiestis, aš nežinau, mačiau reklamas. Už, nuo Pilies, kitoj Neries pusė, toks kvartalas. Ai, dabar nauji namai dyksta labai graži vieta, Santaka, Antakių, viskas. O kitas yra dabar Šančiuose, žemuosiuose, toks 3-16 aukščiai kyla. Mačiau. Šančių dešinėje pusėje ant Nemuno kranto, jo. Taip? Tai, nu, bet va ten kvadratūros nuo 3-3 prasideda iki šiam, kitur nuo kiam iki piam pagrindas. Va. Tai trumpai. Bet ten brangus yra. Apie kokią sumą aš nekam, gerai. Nu, tai ten realiai dabar jau nuo 2,5 iki 3,000 už kvadratą reikia mokėti. Bet čia yra jų daugiausia pasiūlos, tai būtent tokio pločio butai. Nu tai realiai vis tiek į šimtuką įvažiuojam, 100,000 jau butukas kainuoja. Nu, Piliamiesty jau daugiau turbūt, jau nebenupirksi. Jau nelabai. Ten tai dar už tuos 3 kvadratus galiu nupirkti. Nu, Piliamiestis tada skaičiuojam nuo 100 iki 200, ne? Jo, plus dar apdailos, sakytas. Plus apdailos, nes su dailinė apdaila pardavinėje. Vilijampolėje, nors kartais mano nuomonė perspektyviausia kvartalai ir yra gal Vilijampolėje ir Šančiai, nes jis susijungia su centru, ten daug senos statybos pastatų, daug turabų, kurias galės nugriauti ir naują gerą pastatytą infrastruktūrą. O ne visi kvartalai tik tai pilnai užsakyti, tais blokiniais daugia bučiais. Tai mano nuomonė va, tokie kaip Šančiai yra labai labai perspektyvus rajonas ir turės kažkada labai gražią ateitį. Tada palyginam dar, paklausiu tada. Tradiciški mūsų rajonai Eiguliai, Kalniečiai, ne? Kaip tu galvoji, ar renovuotam name Kalniečiuose, ar
kažkur tai Šančiai, kažkur tai naujas, ar visiškai nauja mažo namuko statyba, kur nors Ringauduose. Nes kainų segmentas, manau, tas pats. Ar perkam naują butą, tai mokam vis tiek apie 150 šnekam pinigų, tai kur rinkti? Nu, čia žiūrint apie kokią kvadratūrą, galiu pasakyti, tai tuose Kalniečiuose neremontuotas butas, sakykime, apleistas, galiu nupirkti normalų 1100 už kvadratą. Jau susiremontuoti, jeigu geras remontas ir su baldais, jau turim 1500 už kvadratą butui. Jeigu dar renovacija, nu, renovacija, tarkim, 50 kvadratų butui kainuoja apie kokius 12-13 tūkstančių. Tai, nu, ar ką gaunas, dviejų kambarių butas ten kažkur, nu, geras apie 8-9 tūkstančių jau šiai dienai, jau tikrai geras. Du kambariai. Jo, tai bet iš 5 kvadratų. Du kambariai, tai čia šnekam turbūt iki 50 kvadratų. Taip? Nu, va, tam yra du išplanavimai, iš tikrųjų, ten 5 kvadratų arba 3-8. Tai dviejų išplanavimų yra ten pasiūla. Pirmam būtui, kaip sakyti, jaunimui įsikurt ir paskui žingsniu. Aš tai galvoju, jeigu tu gyveni vienas arba poroje be vaikų, tai pradžioje tu pirk dviejų kambarių butą, o reikia planuoti tokiais 5-7 metais įprikęs savo gyvenimą. Po to, kai praeis 7 metai, neaišku, kad tavo situacija bus, kiek tam tų bus vaikų, gali bus visai kitokio lygio architektūrinį sprendimą nuo jo statybos, dar geriau ten sugalvoti viskas yra. Ir tada tu įsirinksi, kur tau tuo metu gyvenime reikia. Tai galvoju, patarimas toks. Žiūrėk, kokių tarp 5-7 metų į savo ateitį. Taip, kolegos, kas 7 metai viskas keičiasi, net ir šeimus. Jo. Gal liksit vienas, gal liksit vienas. Gal užteks 18 kvadratų. Gal atsikelsit pasijūsit moterim. Nes, kam, jeigu tu vienas esi, nu, pavyzdžiui, aš dabar, nu, kam man statytis namą vienam gyvenant 6 kambarių? Tai kokie mūsų skirtingi pasauliai? Mes jau su Vaidu taip, ten jau taip, mes einam rajonas, namas, 200 kvadratų garažas. Tu, miestas, 18 kvadratų. Čia darbo pagrindas, nes žmonės daugiausiai tai perka butus, yra tai vat, klientūroje. Nu, tokia, to, reiškia, tokia paklausa, tokia, nu, vat, kiek žmonių, tiek nuomonių. Vienam reikia namo, kitam reikia buto. O investicijai perka kažkas nors namus, ar perka tik butus? Nesu girdėjęs, iš tikrųjų. Namą perka savo, o būtą perka investicijai. Jo, dažniausiai taip. Nu, nebent kažkas ten kažkokiem kvartalė iš anksto periku pasgauna biškį mažesnę kainą ir tada išlaukia, kad brangiau parduotų. Bet tai čia jau toks labiau... Išimtis negu taisyklė. Jo. Dabar, vyrai, biškį padarome trumpą pertraukėlę. Gal išgerim kavos? Dar galim pagvildent, už ką perka, ar bankinis, ar už kešą. Bet čia turbūt gal ne į kamerą. Į kamerą, man labai įdomu. Tu nori? Nu, juk ne mes perkame. Man tai nesvarbu. Tai aš tada tai daugiau žinau, nes kadangi visai, kad dalyvauju notariniam sandėlį, tai pats esu aš notariu, koks atsiskaitimas. Tai net aš tam tikrų ten duomenų susivedęs, tai čia nežinau, ar dabar jau kalbėt ar ne. Kalbėk. Mes čia pokalbio laidą. Nes vienu žodžiu, dabar pas tave sako, noriu būto. Ateina, kiek procentaliai ateina žmonių su grynais pinigais? Pasakyčiau taip, gal skirčiau iki 60 ir nuo 60 tūkstančių, tai tie, kurie ten perka nuomai butus 1-2 kambarių iki 100 tūkstančių, tai maždaug pem, kurie skolinasi dalį pinigų iš banko ir dalį, kurie, sakykime, turi pilnai savo. Tai labai didelis, nes jo. Seniau tai tikrai nebuvo pusės žmonių, kad pirktų už grynus pinigus, to, arba kad turėtų pinigus ant rankų. Aišku, kuo aukštesnė kaina, tuo žmonės dažniau skolinasi, tai labai proporcingai viskas ir eina. Tai va dabar naujausiai šitie visi apribojimai, aš nežinau, turbūt pristabdys tą rinką. Nes... Kokie apribojimai? Nu, dabar nuo vasario pirmos, antram ir paskesniam būstui reikia 30% pradinio, nebe 15. Tai nu, ženkli suma? Nu, jo, realiai ženkli suma. Jeigu namas 200 tūkstančių ir reikia turėti 30%, aš teisingai suprantu. Bet čia antram būstui arba trečiam. Nu, bet tai vis tiek. Tai jeigu 200 tūkstančių, tai reiškia 60 tūkstančių reikia dėti ant stalo iš karto atėjus. Taip. Plius, jeigu tas yra dalinė įranga, tai dar 60 reikia turėti tą namą įrengti. Tai didžioji dalis objektų yra dalinės apdailos parduodami. Nes iš tiek, kiek aš iš savo patirties žinau, tai dabar va, šitom kainom, jeigu tu nori įrengti 150 skaitom namą, tai tu 50 turi dėti kaip nu, nupirkai su dailinė įranga ir nori ateiti gyventi. Tai dar 50 dėk tikrai, kad... Pas mus ekonominį remontą, pavyzdžiui, mano komanda meistrų,
tai nau statybai padaro 300 kvadratą, čia be baldų. Nu, čia buvo jau tie dušai, ten šviestuvai, taip toliau, bet jau ne tą ekonominį, bet jau kuris tikrai ten daugiau negu 5 metai tarnaus. Taip, bet šnekam ką, atėjom, mes radom tinkuotą, radom tik tai... 8% standartą. 80 baigtumo, tai nu įvardinam, kas tai įeina. Tai yra elektros instaliacija, yra šildymas kažkoks, tai taip, šyla jau jis, ar dar ne šyla? Ne, šyla, didžiajam dalio atveju. Ten, jau vėl, ten jeigu namai, tai yra dujinis katilas, nėra, tai čia kaip kada. Man įdomu, dabar pasidarė jūsų to kainodarą. Tu sakai 300 eurų už kvadratą, imate, ne? Tai kaip čia žinot, aš norėsiu ten 8 rozečių, ar rozetės bus marmurinės, ar juodos, ar baltos. Kaip čia, ne, kaip čia skaičiuot? Tai nešnekam apie jau, šnekam apie ekonominę klasę, kur ten ateini ir gyveni, jeigu ten pats žinai. Jeigu yra specialių pageidavimų, tada jau šiandieną kainą prie kainuoja. Augų susitarysi jo. Visi noriu, viskas kainuoja, nes nu, vienas įsivaizduoja, kad atėjo rado džakuzį, o kitas atėjo ir rado jungiklį ir šviečia ir viskas gerai, nes, nu, kaip, pažiūrėk, Vilniui, labai kuo skiriasi Kaunas nuo Vilniaus, Vilniaus dalinė apdaila ir Kauno, ką aš jau minėjau apie medžiagas, yra labai skirtingi, nes Vilnius skaito dalinė apdaila, tai nėra jungiklių, nėra nieko, yra instaliacija, bet nieks nešyla, tiesiog yra ištinkuota, sudėti langai durys, išvedžiota instaliacija ir šildymas, jeigu tai grindinis, tai grindinis jau įrengtas, bet jis nepaleistas. Kaune dalinė apdaila, tai jau viskas šviečia ir viskas šildo. Ir dažniausiai būna gerbūvis sutvarkytas, tai trinkeliais, dar kažkas. Tai. Sako, noriu pirkti namuką, ar tai butuką, ar klausia, iš kokių medžiagų jis pastatytas, ar domisi, ar neįdomu. Tiesiog noriu būto ir nesuprantu apie tai. Absoliuti dauguma, tai tiesiog pasako, pasakyk savo nuomonę, ar čia maždaug normaliai ar ne. Kaip ta kokybė nustato? Va, man šitas momentas įdomus. Elementariai šiaip didžioji dalis žmonių, gal mano dauguma klientų yra panašesnio amžiaus į mane, gal sakykime, ten iki 3-5 metų panašiai. Tai nesidomi paprasčiausiai, sako, atvarai pasakyk, kaip manai, ar čia pastatyta normaliai ar nenormaliai? Va tas, tą normalumą tu gali tai tokio kaip nori. Kaip reiškia, man tas klausimas. Bet kažkaip tikrinti, kad techninius nuansus, ten medžiagiškumus, kitus dalykus, tai ne. Neįdomu. Jo. Ar silikatinis blokelis, ar... Nu, tai jau čia gilu, bet bent jau butas, ar jisai, nu, kaip sakyt, techniškai kokybiškas, ar ten paskui su juo bus problemų, ar dar nesupranta žmonės, jau mano metų, sakau, dažniausiai taip nieko man neturėjo. O paskui žiūri, kas bus. Taip, ir ten... Tai manau, kad čia yra viena iš klaidų, kur reiktų pasišnekėti, va dėl ko... Ypatingai čia nori nieko blogo pasakyti, bet merginos moterys, jos kaip dažniausiai žiūri, tai kaip jos jaučiasi to erdvėje. Jeigu ateina ir erdvė patinka, tai viskas gali vyrą terrorizuoti iki skirybų. Taip, ne, tai čia viskas. Aš kaip sakau, tai stato namą ne vyras. Vyras, jisai neša baldus, moka pinigus arba nemoka net pinigų, jisai toks nešulinis arklys daugiau pasidarė šiais laikais. Bet va, tai keičiasi, žiūrėk, mūsų patikras kviečiasi moteris. Dažniausiai. Žiūrėk, vien moteris. Nu, okei, ne vien moteris. Ir aš kaip matau, moterys dabar perka butus, tai perka jos, o vyras stovi. Jos, ir ne, kada jau blogai, nereguotų. Tai sako, jo, aš galvojau, kad šita vieta yra blogai, bet, nu, mums patiko vieta. Tai va, aš sakyčiau taip, vyrai dažnai renkasi smegenimis, o moteris širdimi objektus. Ir didžiąją dalį visgi sprendimų priima tikrai moterys. Aš net galiu pasakyti, kai vyksta apžiūra, ar atėna pora, tai aš didžiąją dalį laiko bendrauju su moteriai. Kuriam jieki žiūri? Tai moteriai. Moteriai žiūri. Namą parduoti reikia moteriai. Teisingai. Tas jeigu jai nepatiks, tai jau tikrai vyras niekaip nepirktų. Vyrui neįsiūlysi. Nebent ten kažkokie skirtiniai santykiai, ten išlaikyti ne visiškai ir panašiai. Bet jeigu abu kažkiek šeimoje turi panašų svorį, tai moteris visiškai lemia. Pirkimo sprendimą. Visiškai pritariu ir tiek, kiek susiduriu aš su aptarnavimu tų namų, paskui ten įrengimais arba kiti klausimai, kurie atsiranda tenai su eksploatacijos klausimais. Nebūtinai broko, tiesiog, nu, sako, kaip jūsų nuomonė, vat, šitas mazgas, vat, sienos sandarios, langai geri,
grindys geros, net kartais va tokių būna, būna ir saugenių nuvažiuoja kartais šeimos, tiesiog klausia, va, va šitas mazgas, ką jūs galvojate apie jį, tai jie mato vienom akim, mes matom specialistai kitom akim ir dažniausiai tuos sprendimus priema moterys. Tai reikia... Va, pastebėjau, tai ką vyrai dažnai bando, tik šiai dienai labai sunku stoja rinkoj, jeigu atėna vidutinio amžiaus vyras, jisai privalo prie savo moterį prisvaryti ir kuo daugiau nusidirėti, gali iškritikuoti, tokį rimtą primestą veidą. Čia, o ką reiškia vidutinio amžiaus? Aš nu, gal net... sakyčiau, tarp kokį 35-55, gal tam esu. Čia mano amžiaus. Nu, gal kažkaip taip. Ateina, jeigu turi žmoną ar draugą ir panašiai, jau kai aš ateisiu, tai aš nusidirėsiu, ten iškritikuosiu, kaip man tai tikrai nuleis. O kadangi dabar tokia rinka, kad praktiškai nuldų daryti nereikia, arba visiškai simboliniai, ten 1000-2000, tai labai pikti po to būna, jiems nesigauna tai padaryti. Ir rezultatė, išlošė ar pralošė? Tas, kuris nori derėtis, tas vyras. Šiai dienai didelė rizika, kad tiesiog nenupirks objektų, nes kažkas kitas už jį paims, kol jis lauks, ten sakys, tai aš siūlau tada tiek, tarkim, ten daug mažiau, jūs čia galvokit. Kiek procentaliai perka iš brėžinių ir kiek procentaliai perka jau dabar įrengtus būtus? Geriausio objektai visi parduodami vienareikšmiškai iš brėžinių. Jau, kai jau būna iškilusios sienos ir tu gali įeiti, pamatyti erdvės, tai būna lieka tik prastesni variantai. Jau tie, kurie ten turi prastesnį vaizdą pro langus, dar kažką ten išplanavimą, prastesnį ten. Tai vienu žodžiu vis tiek apibendrinam tą visą dalyką. Patys geriausi, tai prasiduoda patys pirmi iš brėžinių, nors su didžiausia rizika. Bet čia ką dar ir padaro, perikupai labai mėgsta rezervuoti tuos geriausius objektus, kai jie gauna dar iki skelbimų visų, o po to, tarkim, užsimeta ten kokios 50 tūkstančių ir projekto antroje pusėje juos vėl išmeta į pardavimą. Tai žingsniuojam prie to, kad toj pardavinėsim vos ne iš architekto kambario. Labai tikėtina, čia gal geriau nevardinti įmonių, bet stato 3 daugiabučius Dainavoje. Viena įmonė, tai apie 80% rezervacijų įvyko dar jiems net neturint statybų leidimo. O, kaip įdomiai. Dabar pašnekam gal apie tą A++ klasę. Ar visi supranta, kad jie perka A++ klasę, ar tiesiog jiem įdomu tą... Nu, pašnekam apie tą šiltumo, tą dalyką. Aš ką net įskirčiau, dauguma žmonių net nežino, ką ta klasė nurodo, kad ta energetinė sandarumą ir taip toliau. Jie kartais įsivaizduoja, kad pavyzdžiui A++ klasė tai yra, tarkim, medžiagų kokybė. Pavyzdžiui, A++, kad blokelis žymiai kokybiškesnis už B tai klasės mane blokelį. Tą patį ir klausė, už tai iš tą klausimą ir uždaviau. Nesupratau patikslinką, ką reiškia blokelį. Kurie žmonės įsivaizduoja, kad klasė nusako medžiagos kokybę. Ai, Tai nereikia maišyti, tai yra sandarumo. Sandarumo rodikliai, jeigu ant tavo šaldytuvo užrašyta A++, tai nereiškia, kad tavo namas lygų šaldytuvui. Jo. Geras pavyzdys. Kalbant, pakalbėkime apie prognozes. Pavyzdžiui, aš prognozavau, kad ateis krizė prieš 2-3 metus, kad nekilnojamas turtas prieš... Nu, vis šnekėdavom, jo, kad, vis laukdavom. Nu, čia vat tavo draugai perka bulvių lauką, stato kotežus ir mes taip galvojam kažkaip tai, nu nesąmonė, ne? Bet jie laimėjo. Jis perka namą už 200 tūkstančių, bet jam labai gaila 200 eurų, kad tą namą patikrė. Tai va būtent. Nes aš šito dalyko nesuprantu. Jis važiuoja 10-20 kartų, žiūri į tą namą, ar jis gerai pastatytas, jis tiek nieko jis nemato. Eina į forumus ir žiūri. Jo, forumuose, YouTube, visur klausinėja, skambina. Dabar paskutinis skambutis šiandien ryte skambina iš Klaipėdo žmonės ir sako, reklamuoja Monsiškėse namus, turbūt jis įgirdėjo, ir sako, kaip tu galvoji, ar ten statyba, ten dirba mūsų bendras draugas, skardina ir stogus daro. Algis. Ir taip tie namai viskas geri, bet nu telefonu tu jo nepakonsultuosi, tai jeigu yra 8 namai, tai tas vienas namas gali būti. Ir kaip tu jam gali pasakyti, tai sakau, ponas mielas, reikia nuvažiuoti apie tą namą, galų gale prasigręsti sieną, užlipti į palėpę, pasižiūrėti, jeigu jau tu nori. Nu, tu batus perki, užsidedi pavaikštai, o namą jisai perka iš paveikslėlio. Ir klausia telefonu, ar geras namas. Nu, tai vat šitoj vietoj tai siūlyčiau. Aš ką patariu žmonėm, tai pirmiausia, nu ko pradedu patarimus, kaip tikrinti statybą. Tai pasižiūrim, kas per vystoties, ką mes galim surasti jo istorijoje.
Nu, būna, pavyzdžiui, jeigu jis ten turės tokių bankruotų ir panašiai, tai iš karto ten išmeta e-teismuose, ten jo bylas, taip toliau iš karto galima surasti. Kitas dalykas paklausti jo, ką jis, pavyzdžiui, pastatė prieš tai. Tai jeigu pasako, ten ir ten pastačiau, ar ne, tai tiesiog nuvažiuoji, tarkim, prie to kotedžio ar namo, pabaladoji duris, vienim kitiem kaiminam, sveiki, planuojam pirkti už tą pačią vystytojo, kaip jūs, gal galit palikti atvirą atsiliepimą, kaip jums čia sekasi gyvenimas keli metai dėl statybų kokybės. Ar tai nebėga, ar kažkas tai? Aš tai siūlyčiau kiekvieną individualiai pasižiūrėti, nes turėjom prieš 2 savaites saugenimo objektą, lygiai tas pats statytojas, lygiai toj pačioj gatvėj, lygiai tas pats projektas, vienas namas kaip lėlė, o kitas namas... Ukrainiečiai. Jo, mūsų broliai ukrainiečiai, nieko aš neprieš, tiesiog matomai darbų vykdytas jų neprižiūrėjo. Matyt, tam namui konkrečiam buvo nustatytas darbų vykdytojas ir jisai atliko savo darbą, kaip jis turi jį atlikti, o kitam namui nebuvo jo priskirta. Ir kaip diena ir naktis, ir medžiagos, nu, abu kaip dviniai namai stovi prie vieno, ten net arti nesinori eit, aš tožiau prie namo ir sakau, galiu net neit, tu pažiūrėk, kaip atrodo aplinka. Augenius apsižiūrėjo, nu jo, sako. Šiukšlynas, aplinkui šiukšlynas. Jeigu jūs, va, patarimas, jeigu jūs nusipirkot iš projekto, ten iš piešinuko kažkokį namą, kotedžą, atvažiuojate ir matote, kad prie jūsų būsimo namo šiukšlynas visur išmėtytos prekės, medžiagos, lentos, putplastis ir panašiai, nu tai žinokit, 80% tikimybė, kad bus ir brokas padarytas. 90, ne, 100. Toks jis irgi dar pastebėjimas, ko žmonės nežino, pavyzdžiui, kai yra vizualizacijas, kalbėjome, kaip atrodys to namas, butas ar dar kažkas. Kiemiai įdėti 2 BMW ir 1 Mercedes. Gali būti, tai neturi, tai neprivalo net panašiai atrodyti realybėje, nes, pavyzdžiui, vizualizacija teisiškai, tai yra šiaip reklama ir jinai neprivalo atitikti. Neįpareigoja jinai. Visą laiką, aišku, kada perkat iš paveikslėlio, tai važiuokit į vietą su specialistu ir gyvai pasižiūrėkit. Tau tikrą ir pasikalbėkit su kaimynais, nes jeigu reiks gyventi su nepilno proto kaimynais, tai bus daug didesnė problema paskui tą namą parduoti ir visą kitą. Aš tai manau, kad reikia bent jau pasižiūrėti to kaimyno kiemą. Čia jeigu bylosios namus ir kotežas turbūt. Taip, taip. Pasižiūrėj į kaimyno kiemą ir supratai, jeigu ten vidury kiemo numestas puodas ir pastatytas vaikiškas dviratukas, jisai apsivertęs ir dar kampe šiukšliai supiltos, tai jau tau turi būti didelis skambutis, kad gal tu naik su jo pasišnekėk su to kaimynu. Kitas momentas, pasiklausk, kiek tavo komunikacijų ir tavo, kiek tu esi su juo surištas, kieno tvoros, ar tavo komunikacijos surišto su kaimynu, ar tavo yra bendras stogas. Ar tau yra bendri vartai, nes reiks žiemą kasti sniegą, reikės užsikiš kažkada kanalizaciją ir ją reiks valyti, tvora kažkada sukryps, ją reiks dažyti. Tai vat šitus dalykus, esminiai dalykai, kurie reikalauja labai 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 didelių kaštų, tai reiktų įsispręsti, kol tu nepadavėjai avansų. Ir gal kartais ir labai patinkančioj vietoj reikia sukas dantis apsisukti ir išeiti. Nes nu, šitie dalykai, jie nepataisomi. Žmonės kartais nesupranta, kad kaip būte gyvena, kaip bendrėje viską tvarko, kad čia bus nusavinami, tu pas atsakingas jau būsi. Taip. Bet mes imam visą laiką mes imam temas iš pirkėjo pusės. Dabar tarkim, vat, jeigu aš esu vystytojas, ar man reikia tavęs ieškoti, ar tu gali suteikti naudą, ar negali, ar tu geriau daugiau orientuojas į pirkėjus, ne į patalpą. Ne, aš tai daugiausiai dirbu su pardavėjais, gal taip tiesiog gavosi, kad bendrinės tokios temos, bet aš va, būtent manau, kad išmanimas, kainų išmanimas pateikimo leidžia man parduoti brangiau negu vidutinį rinkos kainą, kai 4-5% objektus. Aš manau, taip. Ar kaip brokerio galiu pasakyti privalumas, aš labai daug investuoju, kad turėčiau kuo daugiau kontaktų, kurie perka. Ir ką atkreipiu dėmesio, nereklamuojami objektai. Žmonės, kadangi maža pasiūla, gal žinai nereklamuojama, gal kažką aš pastalčiaus. Tai kai tu tą žmogų pirmą atvedi be skelbimo į tą parduodamą objektą, jis labai dažnai gali sumokėti vien daugiau dėl to, kad jis yra nereklamuojamas ir dar neišėjo skelbimus. Tai va, tu gali tą vertę sukurti, kad va, nepirksi dabar šiandien rytoj, tarkim, dedu nuo pirmadienio į skelbimą, ruodas bus matys visi.
žmogui iš karto spaudimas, iš karto aš čia turiu vienintelis arba vienas iš kelių tokią galimybę nupirkti, po to matys visi. Tai vien dėl to žmonės dažnai nupirka, nes tu asmeniškai pakvieti juos į nereklamuojamą objektą. Pavyzdžiui, žmonėms, kurie nori pasikeisti į didesnį, sakykime, būstą iš buto į namą ar daugiau kambarių, tai visą laiką yra geras metas parduoti, jeigu tu planuosi ir šiuo metu pirkti, nes proporcingai keičiasi kainos. O jeigu dėl pardavimo, aš net pasakyčiau, pasižiūrėkit konkurencinę aplinką. Jeigu labai daug panašių yra objektų tuo metu, palaukim, kol dalį jų parsiduos ir jūsų liks toks unikalesnis. Ir tada, ir tada dedam ir galėsim įspausti daugiau, negu už tada, kai rinktis iš 10 panašių būtų. Gerai. Tai kartais nesakau žmonės, kurie pas mane kreipiasi dėl pardavimo, pažiūrė situaciją, skelbimuose palaukim mėnesį, palaukim du, bet tada papardavinėdami turėsim geresnius darybinius svertus ir galbūt galėsim gauti daugiau. Dažniausios, mano nuomonė, pardavėjų klaidos, tai yra pasižiūrė į kitus skelbimus, dažniausiai panašų objektą patį brangiausią, kuris yra labai pervertintas, sako, aš irgi tiek noriu, mano panašus, gal dar geresnis. Ir po to vieną, du, tris mėnesius neparduoda ir kai jau jie sumažina kainą rimtos realios, tą skelbimą visi žino, kad kaip kažkokį blogą, kuris kelis mėnesius neparduotas. Ir visi tada prisėda mitai, legendos, jis kažkuo ten toks ir anoks ir to bijo. Tai geriau yra pardavinėti iš karto arčiau realios kainos, kol tu turi derybinius svertus, kad tavo objektas yra naujas. Tu gali tada spausti pirkėjus per pirmą savaitę labiausiai. Tavo asmeninė nuomonė, klientas, pirkėjas, kuris perka dabar vat, būstą, būtą, kotedžą, dvibūtį iš projekto, daro klaidą ar teisingai elgiasi? Manau, kad šiai dienai teisingai, nes jeigu tu lauksi, kol pastatys, tau liks prašiausi variantai. Prašiausi iš planavimo, vaizdo pro langus, geriausius objektus paims prieš tave. Tas, kas prisims daugiau rizikos ir drąsos turės. Kokio labiausiai nori būto ir kokio labiausiai nori namo? Taip, tai daugiausiai žmonės ieško būtent turbūt dviejų kambarių buto šiai dienai, arba nuomai, arba savo jaunos poros. Apie kokią sumą šnekam? Iki, sakykime, 8-9 tūkstančių čia tas pagrindas, o su nuosavais namais, tai visgi didžioji dalis ieško arčiau 8 kvadratų, kad būtų didesnis galimybės įpirkti, tokio kaip kotedžių kur panašiai. Ar šiemet pirktum nekilnojimą turtą, nešnekam kokį, investicijai už 100 tūkstančių eurų? Manau, kad taip, nes aš nemanau, kad kainos artimiausius metus gali mažėti, gali primažėti augimas, bet aš stengčiuosi pagal savo turimus pinigus nusipirkti mažesnių ir pigesnių objektų nuomai, kad ir biškį gal bus daugiau varko vis administruojant, bet šiaip sako, pati didžiausia graža, tai yra būtent bendrabučiai po 18 kvadratų ir nuvertėjimas ant mažesnių objektų nuvertėjimas mažesnis. Taip, ir nuomos procentali graža yra didesnė. Krizės atveju negražu žodis, bet mažiausiai praloši šitoj vietoj. Logiška. Apšnekėjom labai daug temų, tai gal sekančiai laidai įdomu būtų, į kurią kryptį daugiau eiti. Ar jum įdomu kokybė, ar jum įdomu kainos. Ar jums įdomu būtai, ar jums įdomu medžiagos. Tiesiog labai įdomi jūsų nuomonė. Tai vat norėtume, kad būtų ir tada žinotume, kaip toliau dėliot, į kurią pusę dėliotis. Tai šiandien ačiū ir lauksim jūsų klausimų. Viso gero. Ačiū Mantai. Ačiū. Iki. Iki. Kiek mes dirbam? 2 valandas mes sakai pusvalandukui.